Sveiki, brangieji. Šiandien trumpai noriu pasidalinti savo patyrimu, savo įspūdžiais apie kaltės jausmą, apie abejingumą, apie atjautos trūkumą. Žinot, visa tai gimė iš situacijos, kai čia prieš kelias dienas tiesiog nepavyko man pratransliuoti rytinės meditacijos ir tiesiog suprantu, žmonės laukė, buvo pasiruošę. Bet tiesiog kompiuteris užstrigo ir neištransliavau. Ir po to, kada tiesiog padariau apie tai reportažą, kad kiekviena situacija duoda galimybę mums pamatyti mūsų vidinės būsenas ir kai nestandartinė situacija, ką mes pajaučiam. Ir tai, ką mes pajaučiam, yra mūsų viduje ir tik mes galim su tuo tvarkytis. Taigi viskas yra tik tai gyvenimo pamokos mums, tai viskas resursai, galimybės. Ir sakau, tiesiog lyg tai pradžioje protas sako, reikėtų čia gyk ir atgailauti, atsiprašyti, bet po to suprantu, kad juk situacija tiesiog įvyko ir nėra kažkokio tai ketinimo agresyvaus ar kažko, tai atsiprašyti, tai nėra už ką. Ir čia kilo tokia diskusija, kad jeigu kažką tu padarėjai, kas kitiems sukelia blogumą ar įtampą, tu turi atsiprašyti. Ir kas tame yra? Tame aš matau tą gilų šabloną, kuris nuolatos veda mus į kaltės jausmą. O kaltės jausmas gimsta tada, kada mes skaitom, kad mes turim viską padaryti ir padaryti ne bet kaip. Mes turim viską padaryti teisingai, tobulai. Ir jeigu mes iš kur tas tobulumas, o kas pasakė, kaip yra teisingai. Vienam galbūt geriau būtų šitaip, o kitam galbūt būtų geriau kitaip, tai pagal kurį yra teisingai. Iš tikrųjų, visa tai veda mus į kaltės jausmą. Ir mes labai dažnai atsistojam į kalto poziciją, į aukos poziciją. Prisiminkim apie tai, ką rašo šventraščiai. Nei plaukas nuo galvos nenukris, bet Dievo valios. Ar ne? Reiškia visame kame, absoliučiai šitas teiginys sako, kad visame kame yra aukščiausia valia, yra tobulybės valia. Ir viskas, kas vyksta, reiškia vyksta būtent taip, kaip reikia, nes ta aukščiausia valia yra absoliutas, yra visiškai tobula. Tai reiškia, kad niekada neįvyksta niekas, kas būtų kažkaip ne taip. Tai tada, kur yra kaltė? Iš tikrųjų, tokio dalyko kaip kaltė realiai neegzistuoja. Tai yra tik tai mūsų užspaudžiančios nuostatos, prie kurių mes pripratę. Ir jeigu kažkieno tai veiksmai sukelia tavyje kažkokį nepasitenkinimą, tai nepasitenkinimas kur? Jis yra tavyje. Kas gali su tuo susitvarkyti? Tau tinka su tuo nepasitenkinimu ar ne? Nu, ne, netinka. Tai kas gali įeiti čia į tave ir susitvarkyti tą nepasitenkinimą? Nu, tik tai aš pats. Tai ir yra gyvenimo stimulas tau pagaliau imtis ir tvarkyti savo gyvenimą, savo vidinę būseną. Taigi, harmonijos dėsnis sako, leisk sau būti savimi, o kitam būti kitu. Nevertink, nes tu nežinai, kas jo viduje. Stebėk tiesiog. Reiškia, bet koks mūsų įvertinimas, kad jam kažkas tai blogai ir aš turiu dėl to jaustis taip pat blogai, tai yra tiesiog harmonijos dėsnio pažeidimas. Kam gerai su tuo žmogum, kuris yra viduje įtemptas? Niekam. Tai kai mes prisijimam kaltę ir prisijimam tą vidinį graužaties jausmą, tai ar su mumis tokiais gera, kada mes įtempti ir nepatenkinti kažkuo? Todėl kiekvienas mes turim prižiūrėti savo vidinę būseną ir kada mes suvokiam, kad viskas, kas vyksta, yra taip, kaip turi įvykti. Ir kiekvieno atveju, kiekvienos situacijos atžvilgiu, kiekvienas mes patiriam savo vidinį pasaulį ir įgaunam galimybę jį pamatę su juo tvarkytis, tai reiškia, kad kiekviena situacija yra mums galimybė.
Ir tada nėra to, kuris išorėje kažką tai skaudintų ar darytų kažką nepatogiai. Visi skausmai ir nepatogumai yra mūsų viduje. Todėl išorėje nėra kalto ir visos situacijos yra galimybės. Štai tada, kai jūs tai suprasit, kada išstudijuosit visatos dėsnius ir per juos pradėsit žiūrėti gyvenimą, tada nebeliks išorėje kaltų, nebeliks aplinkoje to, kas vyko ne taip, ir nebeliks priekaištų jūsų viduje išoriniam pasauliui. Ir viskas tada stosis į savo vietas. Dėl nieko jūs neįsitemsit, o už viską pradėsit dėkot. Kaip už unikalias galimybės kiekvienu atveju jums duodamas tam, kad jūs žengtumėte dar vieną žingsnelį į pusiausvyrą, ramybę ir pilnatvę. Tai yra į meilę, tai yra į Dievą. Nes nėra kito Dievo kaip gyvenimas, kuriame yra pusiausvyra, ramybė ir pilnatvė. Štai toks pajautimas mano viduje ir žmonės, kurie galvoja, kad kažkas kaltas ir kad reikia atsiprašinėti, atgailaut, tai tiesiog eina pagal seną visuomenės moralinį šabloną, kuris uždėtas tam, kad mes būtume nuolatos nepilnatvėje, trūkume ir šita nepilnatvė, šitas trūkumas, kaip bangos sklindančios iš mūsų, maitina atitinkamas energinės sferas. Ir apie Žemę yra protosfera, kurioje yra tų energinių darinių daug ir jie tiesiog maitinasi mūsų kalties, įtampos, nerimo, baimės, skubėjimo ir visomis kitomis įtemptomis energijomis. Kol mes jas maitinam, tol jos mus eksploatuoja ir primeta mums dar įvairių šablonų. Kai mes nustosim jas maitinti, kada patys atsipalaiduosim ir išlaisvinsim iš savęs va tuos užspaudimus, tiesiog mes daugiau nespinduliuosim iš savęs šitų grubių energijų ir tie dariniai silps, silps ir jie tiesiog išsibaigs. Štai ir viskas. Tai yra kiekvieno mūsų galimybės tame susigaudyti. Apie tai aš rašau ir knygoje Laimingo gyvenimo raktas, kurią tiesiog galite įsigyti gyvenimo ryto svetainės elektroninėje parduotuvėje. Tarp kitko dabar ir akcijos yra, jeigu vieną perki, antrą pusę kainos tik tai, arba tris perki vieną nemokamai. Tai tiesiog Kalėdos artėja dovanos, galit pasinaudoti tuo ir apdovanoti artimiausius žmonės, kuriems jūs galite duoti galimybę susivokti, susiprast šitame. Ir jeigu patys dar šito dalyko šito nepasidomėjote, o jaučiat, kad gyvenime įtampų jau yra, vertėtų tiesiog pasinaudoti šitą galimybę. Taigi spręskit patys. Štai tuo ir norėjau pasidalinti, kad pastebėkit savo gyvenime, ar yra jumyse nepasitenkinimas, baimė, įtampos ir galvojimas, kad kažkas dėl to kaltas išorėje, kad kažkas jūs skaudina, kažkas jūs įtempia, kažkas padaro neteisingai. Kaip jūs jaučiatės tuo momentu, kada jūs kažką tai įvertinot, galbūt pasmerkit? Tas žmogus net nežino, kad jūs jį pasmerkit ir jis gyveno laisvai. O nepasitenkinimas tai yra jumyse. Jis spaudžia jūsų širdį, jūsų raumenis, jūsų galvos smegenis. Ar jums nuo to gerai? Kam jūs save žudot? Už ką? Susigaudykit tame, atpalaiduokit visą tai ir suvokit. Nėra nei kaltės, nėra nei kaltų, yra tiesiog galimybės. Štai tą norėjau ir perduoti šiandien. Ačiū Jums, kad tai išgirdote. Iki.